Trys baldinės plokštės bruožai, kuriuos reikėtų įsivertinti, ar interjero dizaineriui, ar užsakovui. Tų bruožų šiaip yra tikrai daug, bet tokie gal vieni iš tų pagrindinių būtų tai spalva ir tekstūra, ar ne, nes žinom, šviesios medžiagos tikrai geriau prižiūrimos, apie priežiūrą kalbant, arba tos, kurios, pavyzdžiui, matinės ar ne, ant jų gal piršto antspaudų daugiau matosi, tai renkantis tikrai spalvą ir tekstūrą labai svarbu apie priežiūrą kalbant įsivertinti. Toliau labai svarbus aspektas yra kraštų laminavimas, baldinių kraštų ar ne medžiagos, todėl kad yra 3 būdai, yra paprastas visiškai, kur dažniausiai naudoja baldininkai, tai evali dalais klijuojasi briauna, tačiau visada galima dėti drėgmės pariais, purklijais, tai ir ne vonios kambariuose, bei karšto oro būdu yra, tai va šitas labai irgi svarbus aspektas, o toliau tai turbūt kaina lemia ir pačios medžiagos tankumas, nes vėlgi, ar ne durelės, jeigu kokios net laikys, bus porėta plokštė, išlūš, tai šitie labai svarbi 3 aspektai.